Knygos per 5TV – tai erdvė, kurioje susitinka rašantieji knygas, kuriantieji skaitimo puoselėjimo tradicijas bei prijaučiantieji kokybiškai literatūrai. Tai vieta, kur žmonės dalyjasi patirtimi, įspūdžiais ir rekomendacijomis apie perskaitytus bei atrastus kūrinius. Laidoje jūs laukia ne tik pokalbiai apie knygas bei reportažai iš svarbiausių literatūrinių renginių. Knygos per 5TV – tai tavo gerų knygų gidas. Prieš 10 metų gimusi akcija Metų knygos rinkimai tapo svarbiu tradiciniu Lietuvos literatūriniu įvykiu. Jis skatina išgirsti ir kalbėti apie knygas, o svarbiausia – jas skaityti. Ir žinoma, šis renginys kasmet primena, kad turime rašytojų, kurių kūrinius ne tik verta skaityti, bet ir jais didžiuotis. Metų knygos rinkimų komisijos nariai atkreipia dėmesį į tokias knygas, kurios kitu atveju galėtų ir praslysti pro mūsų akis. Dauguma saugusių yra linkę skaityti lengvesnę, paprastesnę literatūrą, o šitą akciją ir komisijos, ir kitokios saugusių komisijos vis dėlto į priekį stumia, na, tokia meniškai brandesnė literatūra, kurią suvokti, perskaityti reikia šiek tiek daugiau pastangų. Kaip teigia komisijos nariai, per visus metų knygos rinkimų gyvavimo metus bendras lietuvių literatūros lygis ūgtelėjo, tačiau poezija esą užima stipriausią vietą, o prozos padėtis nėra tokia vienareikšmiška. Per tuos 10 metų literatūra paįvairėjo smarkiai lietuvių ir netgi, gal sakyčiau, ūgtelėjos kokybė, ypač žanrinės literatūros, detektyvų, mokslinės fantastikos šiek tiek atsirado kitų pramoginės literatūros rūšių daugiau ir daugiau žmonių ją rašo ir jo domisi. Poezija, kaip visada, yra stipri, ypač šiemet gana sunku buvo sutalpinti visas geras knygas į 5 ir kilo įvairių diskusijų. Proza, aišku, kaip turbūt vis dar lieka silpniausia lietuvių literatūros vieta, tokia gerų storų ir tikrai paskaitomų romanų turime 1-2 per metus paprastai, kartais ir visai neturime. Šiemet komisijos nariams pavyko atrinkti 20 knygų, po 5 kiekvienoje kategorijoje – suaugusiųjų, paauglių, vaikų ir poezijos. Knygų ekspertai stengiasi aprėpti kuo daugiau ir kuo įvairesnių kokybiškai parašytų knygų. Šiemet kaip tik užplūdo ta tokia 2-3 knygų banga jaunų poetų ir mes įtraukiam netgi trejetą jų čia. Tas penketukas yra pakankamai žanriškai įvairus. Tarkim, Antano Gailiaus 5 pėdžių sugrįžimas yra tokia klasikinė poezija, siemianti klasikinėmis formomis ir soneto vainikas ir taip pat kalbantį apie religiją, dievo, žmogaus vietą pasaulyje. Giedrės Kazlauskaitės knyga yra tokia intelektualioji poezija ir kartu labai tokia intimi ir pati autorė kalba apie save, bet naudojasi labai daug aliuzijų ir įvairių kultūrinių sluoksnio patirtim. Vytautas Stankus yra toks, aš jį čia kaip tik rašydamas apie trumpas anotacijas pavadinau tokiu poezijos bliuzo meistru. Jis varijuoja tam keletą tam tikrų motyvų. Ta poezija jo gana tokia tamsi, truputį šalta, bet jis taip pat ir linkęs ir eksperimentus. Nors tiesa, ne tiek, kiek čia taip pat įtrauktas Kęstutis Navakas, kurio knyga, ta 102 eilėraščiai, yra gana skiriasi nuo jo ankstesnėsios kūrybos. Jis tokia fragmentiška, trapi, nerimuota ir kalbant apie tokias ribinės būsenas. O Mindaugas Nastaravičius taip pat tokia iškelia gana naują temą, tokio miesto ir kaimo paribių, tokio Vilnijos krašto tematika, vaikystės būtent tame krašte, santykius su artimaisiais. Suaugusiesiems skirtas knygų penketukas ir šiemet turėtų patenkinti įvairaus literatūrinio skonio mėgėjus. Čia galime išvysti ir mūsų laidoje viešėjusio Jaroslavo Melniko knygą Maša arba postfašizmas. Šis autorius vienintelis Lietuvoje renkasi autoutopinį žanrą, mėgsta filosofinės ir intelektualias siužeto konstrukcijas. Rasas Suškinytės, tarkim, romanas irgi toks gana elitinis ir intelektualus. Agnės Žagrakalytės ir toks tas romanas taip pat buvo didelis įvykis šiemet ir netgi yra jau gavęs keletą premijų, tas šeiminių sagų, ypač parašytų jaunų žmonių. Mes turim tikrai labai labai nedaug, praktiškai iš viso neturim, tai yra, žinoma, tam tikras ir kantrybės išbandymas, nes tas romanas labiausiai, aišku, patiks tokiem kruopštiem, didelius storas
sudėtingas knygas mėgstantiems žmonėms, bet tokių, aš manau, yra tikrai nemažai. Trumpajam žanrui turbūt atstovautų į mano minėtą Paulina Pukytė su savo dialogais, monologais, nuotrupomis, mini pjesėmis ir kitais dalykais. Garnauską įtraukiam taip pat žinoma kaip turbūt geriausia šiemet klasikinės lietuvių literatūros pavyzdį. Nors šiemet naujų knygų vaikams ir paaugliams nebuvo išleista tiek daug, kiek suaugusiesiems, komisijos nariams pavyko suformuoti du stiprius knygų penketukus. Knygų vaikams ir paaugliams tikrai išėmė daug mažiau negu suaugusiems. Aš užjaučiu suaugusiųjų literatūrą analizuojančią komisiją. Mes apskritai naujų per tą periodą išleistų knygų vaikams ir paaugliams skaitėme maždaug 80, atmetinėjom, atrinkinėjom. Aš labai noriu pasidžiaugti, kad šiemet vėl po 3 metų pertraukos vėl suformavome visiškai normalų paauglių knygų penketuką. Pernai jo iš vis nebuvo, anksčiau buvo tik 2 knygos, dar anksčiau buvo tik 3 knygos, o šiemet vėl turi 5 knygas ir tai nebuvo, tai įvyko be kokių nors labai dirbtinių pastangų. Tas paauglių knygų penketukas gana toks yra įvairus, ir realistinė literatūra, ir fantasy literatūra. Ir vaikų knygų irgi mes visada pasidžiaugiame, kad tas penketukas yra įvairus, kad galėtų patenkinti įvairius skonius ir tas knygas išleido gana įvairios leidyklos, nors mes tikrai nepradedame žiūrėti leidyklas, o pirmiausiai pačią knygą, bet tai, kad ateina į tą konkurencinę terpę ir visai naujas leidyklos ir vėgos nedidelis leidyklos, tai yra labai gerai, nes tai rodo, kad vaikų ir paauglių literatūros procesai yra gyvi. Prie metų knygos rinkimų galime prisidėti kiekvienas iš mūsų, atrasdami naujų literatūrinių vardų. Taigi skaitykime, pajuskime skaitimo malonumą, dalykime savo įspūdžiais ir balsuokime už mėgstamas knygas akcijos svetainėje.